Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį daug kur protarpiais palis, kai kur nugriaudės perkūnija. Oro temperatūra svyruos nuo 9 iki 14 laipsnių šilumos. Penktadienį bus debesuota su pragiedruliais, daug kur trumpi lietūs, vietomis su perkūnija, pūs gūsingas vėjas. Pietinėje šalies dalyje oras sušils iki 24-26 laipsnių, kitur bus 18-23, o pajūryje tik apie 16 šilumos. Savaitgalį atvės visoje Lietuvoje. Daug kur žadamas trumpas lietus, pūs gūsingas vėjas. Savaitgalio naktimis termometrai rodys 6-11, dienomis 11-16 laipsnių šilumos. Kitos savaitės pradžioje kritulių bus mažiau, vietomis nušvis saulė. Dienomis oras sušils iki 12-17 laipsnių.